Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai bei kviečiame jūs padėkoti jiems prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Pradėsiu nuo pirmadienio. Sveiki, gyvi Žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinuosi aš Rita Girdvainytė, laida pradėsiu nuo pirmadienio ir antroji pokalbio dalis su Laurynu Juodeška, jėgos įtvarų instruktoriumi ir tuo pačiu žmogumi, kuris ruošia instruktorius. Labas, labas, Laurynai. Labas Rita, labas klausytojai. Sveikinamės dar vieną pirmadienį, šį kartą jau oficialiai esame vasaroje, taip kad mūsų vasariška tema ypač aktuali visiems, kurie šią vasarą planuojate keliauti į pajūrį, planuojate išmokti kažko naujo ir galbūt iš tiesų ne tik pradėti sportuoti ir pradėti judėti daugiau, bet ir pradėti kažką tokio, kas taps jūsų visų gyvenimu. Apie tai mes kalbėjome pirmojo laidos dalyje, Laurynas pasakojo, kaip pats tapo instruktoriumi ir tai galite išklausyti Žinių radio archyve, dabar pat tiesiog nukeliaukit ir išklausykit, taip pat YouTube ir Spotify platforma. O šiandieną tęsime pokalbį ir noriu paklausti tavęs pirmiausia, ar tikrai kaitavimas yra visiems? Mes kartais girdim, reikia jėgų, reikia to, reikia no, o štai tu esi ir ta žmogus, kuris kūrė visiškai unikalią metodologiją žmonėms su negalia. Tai ar galėtum papasakoti, kaip visa tai vyksta ir kodėl tas kaitavimas tikrai tinka įvairiems žmonėms ir nereikėtų bijoti turbūt jo? Ačiū už klausimą, tai galbūt pradėkime nuo to, kaip atsidūriau šioje programoje. Tai Šilutės miesto savivaldybė pakvietė mane dalyvauti Baltic for All projekte, kur viena iš programos tokių dalių ir tikslų buvo atverti tą kaitavimą, sakykime, būriavimo sportą visiems. Ir būriavimo sportas tai yra ir būriavimas laivais, ir kaitavimas, ir burlentinis. Ir pakvietė mane kaip po tokį vat, Šilutės rajonio, sakykime, gyventoją ir specialistą toje srityje, kurioje esu, sudalyvaučiau programoje ir priimti tą iššūkį, vat, kaip tą kitaimą padaryti, prieinamą visiems. Kelias buvo labai įdomus ir iš tikrųjų reikėtų paminėti, kad be Vaido Stravinsko nebūtų tai įvykę, nes tai ta programos kūrimas truko nuo metų iki pusantrų maždaug. Ir vienas iš tokių, sakykime, tų kriterijų iššūkių, kuris kyla, tai vat bandyti šiaip susipažinti ir apriepti visas tas negalės, kokios jos yra. Kadangi nesu medicinos specialistas, tai man buvo iš tikrųjų tamsus miškas. O Vaidas, jisai yra sėdintis kėdutėje vyrukas, kuris puikiai aktyviai leidžia laiką gyvenime ir dega gyvenimu. Ir jisai vat, padėjo užpildyti ir suprasti tą vat, dalį, vat, kaip yra to kitoj pusėj, kas yra žmogus su negalė, kokios tos negalės yra. Jisai ir metodologiją parašė medžiagą apie tas negalės. Ir bandydamas apriepti ten visus tos skirtingus tokius atvejus, kurie tikrai yra ir gan individualūs ir jų labai daug, mes išsikėlėm tokį tikslą, kad kitaimas yra visiems. Ir per šitą prizmę man teko ilgai ir daug kontempliuoti, kaip tai gali būti prieinama tikrai visiems. Ir vieną ranką valdantiems, ir galbūt su kojos protezu žmogu, ir sėdinčiam kėdutėje, ir turintiems nematomą negalę, turintiems psichologinių sutrikimų. Tai tikrai buvo kietas riešutėlis viską bandyti apriepti. Ir turbūt teoriškai kažkiek tai apriepiau, bet praktiškai apriepti tai be abejo neįmanoma per tokį trumpą laiką, tam reikia praktikos ir darbo ir mes nusprendėm, kad iš principo taikant tuos metodus, kuriuos mes taikome ir šiaip su eiliniu kaitavimu mokiniu, pritaikant inventorių, kad jis yra saugus žaisti, mokintis, atrasti kaitavimą, mes galime leisti prie kaitavimo prisiliesti visiems. Galbūt, sakykime, galutinis rezultatas, ar žmogus gali būti savarankiškas ir plaukti, jisai jau priklauso tada nuo negalios, bet iš principo, sakykime, netgi ir Dauno sindromą turinčiam žmogui ateiti ir pabandyti saugiai su tuo daiktų aitvaru trumpom stropom, apie ką mes šnekėjom praeitą kartą, atsisėsti saugiai, pabandyti pavalgyti, patraukti kairę į dešinę,
gal netgi terapiniais tikslais tai yra įmanoma ir kodėlgi nepabandžius. Dirbau su Danu Sudaičiu, jisai dabar yra mūsų paralimpietis ir jisai atsistoja plaukiai, jisai nevaldo vienos rankos po avarijos nutikusios nelaimės. Dirbau su Karoliu Vebliugevičiumi, kuris yra visiškai aklas žmogus, neregys ir buvo šiaip nereali patirtis įmokinti, nes visos tos teorijos, kas nugulė į vadovėlį, teko jas taikyti, pritaikyti ir netgi teks pakoreguoti iš tikrųjų po tos patirties, dėl to, kad tas gyvas tikras kontaktas ir praktika atveria dar platesnį horizontą, kas įmanoma ir kas neįmanoma. Tai jisai jau buvo vandenį, buvo didregino pats savarankiškai, žodžiu, be problemų. Bet jau buvo rudo, buvo šalta, mes pratesime tą mokymus. Tai tikrai tikiu, kad kitavimas yra visiems. Klausimas galutinis rezultatas. Ar tu pasimokinai ir atradai, kad čia visai smagu, ar tu iš tikrųjų sėki plaukti, tada su to savarankišku plaukimu, va, greičiausiai Karolis savarankiškai be abejo negalėtų plaukti, reikėtų, kad jį kažkas lydėtų, bet jis turi puikų vedlį, Vytenį, kuris jį veda ir slidinėjimo trasose ir jie kartu mokėdami kaituoti gali ten savo dombinyti kažkur plaukti pavėjui. Su kėdute tai irgi buvo labai įdomi patirtis, teko tokių kontaktų atrasti, kur mums sutrumpino visą atradimų ir klaidų kelią 2 metais turbūt su prancūzų paralimpiečiu, kuris ir sukūrė kėdutės ir formą, ir rėmą. Kokie jausmai apima žmogus su negale, galint savo rankose turėti vėją ir vandenį? Reiktų klausti jų pačių, bet vieną dalyką iš tikrųjų pasakysiu, ką aš išmokau per šitos kursus, tai va čia galbūt irgi klausytojams pasiantrins tie jausmai, nes iki tol aš iš tikrųjų turėjau tą tokį kažkokį barjerą, kaip čia su jais bendrauti, kaip čia jiems padėti, ar ne, taip, nu, žmogiškas noras yra kažkaip jo jais labiau ten išskirtinai rūpintis. Su jais reikia bendrauti kaip normaliais žmonėmis, vyrukais, tokiais pačiais kaip tu, yra ten tam tikrų niuansų, kad jam būtų patogiau su tavim kalbėti, jeigu žmogus atvedu, tai reikėtų šiek tiek galbūt pasilenkti, kai tu mokini, ar nereikėtų čiupti už vežimėlio, nes tai yra kaip jo kūno dalis ir tokių dalykų mes irgi per kursus mokėmės, bet iš principo pats barjeras, kad vat, kaip tu sakai, neduoti jiems už juos padaryti, o duoti jiems pačiems atlikti ir tada jūs jau kartu mokinsitės, kokios yra tos ribos, bet tai turi būti visiškai natūraliai, be kažkokios perdėtos globos ir kažko. Tai aš labai iš tikrųjų jaučiu, kad tą programą rašant, tai daugiausiai išmokau aš ir tikiuosi, kad kažkaip pat ateity, kadangi tai yra šviežia, nauja, pavyks ir pasidalinti su kitais žmonėmis, kurie išdrįstų mokyti, dirbti ir irgi gal tie vat, sienos kažkokios tokios nematomos sugriūtų. O ar esi pamatęs, pastebėjęs ir tiesiog gal mokęs netgi žmonių, kurie apskritai dėl kažkokių priežasčių ateina kaituoti, bet na, beprotiškai įsitikinę, kad čia tikrai ne jiems, kad čia kažkas yra negerai, kad jie bijo visko, kad jie čia vos negal gavo dovanų tą kursą ir tiesiog nori jį išnaudoti, nes jis kainavo. Ir štai jie tampa tikrai puikiais progresuojančiais kaituotais. Ar teko tokių istorijų pamatyti, ar visgi, jeigu tu ateini nusteikęs, kad čia ne tau, tai ir bus ne tau? Teko, be abejo, pas mumis yra, mes turim tokį specialų paketą sezonų biletą, kur tai nedrasiausiai galbūt kažkaip išdrįsta įsigyja ir visokių esame tikrai matę patys mokinių ir savo mokyklų turėję. Atrodė, kad galbūt ir neįmanoma, kad jisai išmoks, bet kantrybė, užsispyrimas iš instruktoriaus šiek tiek pusės, sakykim, toks nepaleidimas, skatinimas, laikimas, saugus mokymas pramuša tuos ledus. Porą dalykų, ką žmogus turbūt, nu, natūraliai galbūt yra tokių, kurie tikrai niekada nekitos, nes, kaip tu sakai, galbūt jie paniškai bijo vandens ir nenori būti vandenyje, bet nori kitot. Tai čia jau tada jau labai sunku tokiam žmogui padėti, nes iš tikrųjų vis tiek, kad galėtum kituoti, tu turi mokėti plaukti. Jeigu tu paniškai bijai atviro vandens ir ten tu galvoji, kad galbūt bus saugu kituoti, kur yra seklu, nu, tai tiesa yra tokia, kad sekliai kaituojant, tu netyčia gali atsirasti gilyje, kaip ir mano tipo. Ir aš esu puikus plaukikas ir visą gyvenimą plaukimą lankiau. Nu, ir žinokit, kai tu atsiduri atvira manini toli nuo kranto giliai su aitvaru, kurio tu nelabai dar pats supranti ir visa kita, tai jausmai aplanko nekokie, panika. Tai vat, kai tu su instruktoriu tą padarai, yra kitai, bet vis tiek tai gali nutikti ir tu tam turi būti pasiruošęs ir jeigu tau yra tai no-go, kažkoks tai barjeras, tai galbūt tada net ir nereikėtų. Nes yra labai paprasta taisyklė, nes kesta tie, kurie nemoka plaukti. Tie, kurie moka plaukti, labai gerai apie savo galvoja ir galvoja, a, jūra iki kelių varau.
Tai čia reikėtų tą dalyką įsivertinti. Čia jau tokia griežta tiesa. Čia reikia labai sąžiningai įsivertinti savo galimybę, savo ribotumą. O jeigu jau užsispyręs ir supyksti ant savęs, nu, tai tada nueik, išmoksi plaukti, pasiplaukęs į baseinę, paplaukęs į gilyje ir tada žiūrėk. Turbūt reiktų paminėti, kad mes kalbame apie Lietuvos pamarį, kuris apskritai yra toks, na, šiek tiek tokios šiltnamio sąlygos, nes vėlgi, jeigu kalbėsim apie mokslus jūroje, tai net ir Baltijos jūroje, tai vėl bus šiek tiek kitaip, ar ne? Visgi žmonės dažniau renkasi prasimokyti, pasimokinti pas mus mariose, ar ne, ir tik paskui keliauja į jūrą. Ar vėlgi tu patartum, norint būti universaliu kaituotu, iš tai aš ir iš savo patirties pasakysiu, kad mano išvažiavimas į Ispaniją pirmą kartą man buvo visiškas makaronų plaukiojimas, tai reiškia daugybę kartų išskalta, suskalta bangom ir taip toliau. Tai ar reikėtų būti kaituotu universaliu kariu, ar užtektų ir to tų marių? Labai individualu, ko tu nori, kokie tavo tikslai, kokie tavo siekiai. Aš asmeniškai, man tai užtektų didelės balos, kur yra gylio iki kelių ir svarbu, kad pūstų kiekvieną dieną, aš būčiau laimingiausias žmogus pasaulyje. Fletas, lygus vanduo, nei bangelės, nei čiopelio, aš galėčiau daryti triukus ten. Kitiemgi, kai taimas, jisai turi daug skirtingų disciplinų, ar ne, yra ir vandenynai, yra bangos, yra nuostabios bangos, ant kurių galima surfinti, bet ne kiekvienas turi užsispyrimo noro išmokti su banglente, ir todėl galima, kai su kaitu tas bangas gaudyti, tada nereikia tau ten pedal daryti. Taip. Kas mokinosi surfinti šitą kiksmažodį puikiai girdėjo iš savo instruktorio, tai su vėju pasigauni bangą ir plaukė. Tai kokie, bet kaip tu įsivaizduoji save kaituojantį, ar ne? Nes yra ir skirtingos disciplinos, hidrofolas, kur beveik nėra vėjo, gali plaukti bangos, tas visas surfinimas su bangom, su kaitu. Žmogus, jisai, aš manyčiau, kad jisai turi patirti malumas tai tame, ką daro. Tai, va, tarkim, tos va, yra tas va, terminas daunvindas, ką minėjau, plaukimas pavėjui. Yra nuostabus dalykas daryti jūrai. Tada jau reiškia, tu turėsi su to jūra susitraukti ir su bangom, nes tu įlipi vienoje vietoje, 50 km pavėjui plaukiai, išlipi kitoje vietoje ir tos 3-4 valandų plaukimas tau yra kaip 2 savaičių atostogas. Kas pažįsta žmonės, kurie kaituoja verslininkus, tai žino, kad tai yra geriausias poilsis. Jie taip atsigauna 100%. Nereikia jokius Kanarus skristi, va, Baltijos jūros daugvindas ir atsigauna. Taip, taip. O dabar jau keliaujam prie progreso, ar ne? Būtent kažkas išmoksta mariose, keliauja jūra, čia vėl laiko žingsneliu į priekį. Kur tas progresas, kada jis atsiranda mokiniam, kada jie pradeda norėti pirmųjų šuoliukų? Tikrai manau, kad pirmųjų pamokų metu turbūt tai nutinka tie šuoliai netyčia, kada padarai kokią nors klaidų ir panašiai. Ne pas mus. Ne pas jūs, tai, bet būna. Kartais matai, kad žmogus mokosi ir ten šaudo tokiom torpedom iš vieno kranto į kitą. Tai kada atsiranda jau noras ir kada jau būtų saugu, kaip atpažinti save, kad štai esu jau pasiruošęs šokti, galbūt netgi kažkokius freestylo triukus mokytis ir taip toliau. Labai individualu, dėl to, kad vieniem žmonėm reikia, kad jie taptų savarankiškai išmoktų jau plaukti kairį dešinę posūkį. Esu turėjęs tokių mokinių, kur mes per 4,5 valandos jau darė posūkius, nors neplaukė žmogus į vėją, ar ne? Tai tiesiog yra iš atėjusių iš kitų sportų, talentingų žmonių, kurie sugeba atsipalaiduoti ir blogų įpročių neatsinešti iš savo sporto ir tada jau jie labai klusniai daro ir talentingai tikrai labai greitai mokosi. Sakyčiau, 60% žmonių užtenka 6 valandų, kad jie jau galėtų savarankiškai toliau treniruotis. Likusiems 40-30, tai reikia papildomai to laiko, kad jie pajaustų, kad jie gali jau eiti savarankiškai į marias. Ir tada prasideda tas, kaip sakant, žalių mylių rinkimas, kur Taip. Tu eini pats, neišeina plaukti vėją, nukrenti po vėjų, vėl grįžti atgal, nešiesi tą atvarą, taipi, kolojį ir visa kita. Tai man asmeniškai pačiam prireikė 5 dienų vėjuotų, kad aš suprasčiau, kas čia vyksta ir kad aš suprasčiau, kad čia yra ta lenta po kojom, kur mano visą gyvenimą buvo lenta po kojom ir tą akimirką, kai aš atsipalaidavau ir supratau, viskas, aš pradėjau ten ant tų bangelių šokinėti, popinti, triukus visokius kažkokius ten kojas kaitalioti ir taip toliau ir tada natūraliai priejau prie tų šuolių. Tai per vieną sezoną įmanoma padaryti savo pirmą šuolį tikrai, jeigu tu skyriai bent tarp 10 ir 20 dienų plaukimo. Tikrai įmanoma. Tikrai, jeigu tu nuoširdžiai po 3-4 valandas plaukiai, tai 30-40 valandų surinkus jau tiem, kurie ypatingai greit progresavo, tai jau ten apie šuolį galima ir anksčiau galvoti.
žmogus pajaučia, kada jau biškiai jam atsibosta plaukti kairiai dešiniai, jis jau čia viską supranta, gali su kitais prasilenkti, taisyklės eismo supranta, nu natūraliai jis jau tada pradeda ieškoti, o kas čia toliau, ir kai tu pradedi ieškoti toliau, tada, aišku, pirmiausia yra mintis šuolis, nes visas kaitavimas yra užaugęs ant to, kad tu gali plaukti ir pašokti nuo, atrodo, visiškai lygaus vandens į neįsivaizduojamas aukštumas. Joks kitas sportas tau neleidžia taip žaisti su oru, kad tu iš niekur nieko gali paimti ir pašokti į didžiausius aukščius. Tai mes netgi turim Lietuvę, kur yra užstačiusi pasaulio rekordą. Taip, aukščiausiai pasaulyje šoks. Taip, yra nerealu. Tai šitas sportas ir šitie šuoliai, jie ir užaugino visą šitą sportą ir pritraukė tų visų atletų, tokių pramuškalvių, kad vat, tu gali daryti tai iš niekur, paimti ir pašokti. Tai natūralu, kad šuolis turbūt yra visų sėkimybė. Taip, o kas tau pačiam smagiau? Tu vis gimini, kad tavo dalykas yra freestyle'as, lygus vanduo, ar taip pat ir tas vadinamas bėgieras šuolis? Ir koks yra tavo aukščiausias šuolis? O aukščiausio šuolio nepasakysiu, turbūt jis buvo tada, kada galbūt buvau pradėjęs kito daugiau, ten, nu, pačioj pradžioj 3-4 metų bėgyje, tai gal 10-12 metais kažkada pašoku kintuose ir pamačiau kintų bažnyčią, tai ten jau būne buvo, kur pamatotų tavo aukščio, o po to aš taip turbūt labai nuosekliai treniravausi triukų šuolių, tačiau tas techniškumas ir tie niuansai aitvaro valdymo ir visokių tenais mikro dalykų, mikro sekundžių taikymo, pritaikymo, pritraukimo mane veža tas sudėtingumas ir ta jėga, kurią tave iššauna, kai tu darai šuolį be aitvaro suvedimo. Mane tai veža, aš tą myliu, aš visą laiką laukiu tų gerų vėjotų dienų, kada galiu freestylinti. Pernai grįžau į bigerą, sakykime, į tą aitvaro lūpinimą, nes labai geras aitvaras rinkoje atsirado, kuris leido labai saugiai tą daryti ir pradėjau vėl to mėgautis, nes iš tikrųjų ten yra rizika prisidaužti ir kai tu ten prisidauži, ne varžybose, tai man kažkaip nepatiko. Aš esu laimėjęs vieną kartą bigero varžybas su dideliu milžiniškų megalupų, trumpestiems tropom, pakyšęs aitvarą po savim. Tai vat per varžybas aš lupindavau, iššokinėdavau aukštai, o dabar per varžybas iš tikrųjų laukiu freestyle varžybų, nes vat kažkaip dar jaučiuosi jaunas ir jaučiuosi, kad ir liksiu jaunas, jeigu dar mane freestyle'as vis veš. Man labai patikdavo, kai Svencelį vykdavo varžybos, ar ne, ir kai sužinodavo, kad Laurynas plauks, tai visi taip, neverta varžytis, viskas jau Laurynas yra podime. Klaida, reikia varžytis, nes aš tai lygiai taip pat galvodavau, aš kai pirmose savo varžybose galėjau dalyvauti, realiai galbūt atrodė, kad nieko neturiu ką parodyti, bet aš turėjau ten 3 triukus be krolą, ten kažką, ar ne, ir galėjau dalyvauti, nes varžybos yra šiaip smagu, tu nesivažai su kitais, tu varžaisi su savimi, tu ateini ir tu turi ten tos 5-6 bandymus pagal šitą formatą, turi pasirinkti savo geriausius triukus, susikaupti, susikoncentruoti ir padaryti. Tai man varžybos visada yra šventė man pačiam, nes aš tada ateinu ir vat, turiu tuos 5-6 bandymus, aš turiu juos padaryti. Tai yra maksimali koncentracija, susikaupimas ir yra klaida nedalyvauti, nes tada tu to nepatiri to adrenalino, to streso ir nepasimokai, nes išmokti su to stresu, daryti tai, ką tu moki galbūt puikiai ir tą parodyti, tai... Čia reikia mokytis, nes nedalyvasi varžybose ir nesuprasi, apie ką kalba eina. O kai tu jauti visą jaudulį ir čia laikas, čia kažkas, 3 kartus gali užsiplaukti, tai va. Nerealu. Klaida. Nedalyvauti varžybose, nes svarbu, kas dalyvauja, yra klaida. Dalyvaukit visada, mokykitės tam, kad pasivaržytumėt ar svarbiausia su savimi, ar ne, o paskui jau gal ir laimėjimai laukia jūsų. Visiškai pabaigai noriu paklausyti tavęs, jau kalbėjom iš tikrųjų, kodėl tu pradėjai kaituoti, kodėl visa tai išsivystė, bet jeigu reikėtų atsakyti vienu sakiniu ir trumpai, kas yra tavo kodėl šiame sporte, aš šiek tiek dar irgi išsiplėsiu, pasakysiu, mane labai išmokė kantrybės, vėlgi tie tos visos suvaikščioti tie metrai, kilometrai ir kai vėjas dingsta ar ne, ką tave pati, kaip tave pati pakeitė kaitavimas ir kas yra tavo kodėl? Mano kaitavimo visa patirtis yra apie tai, kad tai yra nuolatinis mokymasis. Kai esi žalias, tai tada ten yra mokymosi labai daug ir labai greitai ateina rezultatai. Tai tas labai užveda. Tada, kai tu jau esi pažengęs,
mokytis kažko naujo, kartais naują triuką užtrunka padaryti 2 metus. Tai ten atsiranda krūva kitų dalykų, kurių tu mokysi, užsispyrimo, tada tu pradedi rūpinti savo kūnų, treniruotis žiemą, kai ne sezonas yra, ar ne, tai vėl paskui visokie dalykai slenka. Tada aš mokausi, aš vis dar mokausi, aš kiekvieną dieną mokausi, šiandien išmokau irgi iš kolegų Latvijų naują dalyką. Bet su žmonėms naujai susitikęs, ar ne, tai yra toks dalykas kaip saulės zuikis. Pirmą kartą girdėjau, saulės zuikis. Saulės zuikis tai yra, kai tau nudegina ir regina saulę atsispindinti nuo vandens ir tada tu žiūri ir tu ten tokius trupiniukus matai. Tai yra nuolatinis mokymasis. Aš kai mokytis turiu dar būt begalę kitame ir kitų disciplinų. Hidrofolas laukia ten biškai pabandytas, dar neįveiktas, ar ne, tada... Ir tu atsiduri vėl to pradinuko stadijoje, kur ten krūva dalykų vėl tu atrasi tame. Tada mokausi su, per kiekvienus kursus su tiek su asistentais, tiek su instruktoriais. Yra žmonių, kurie atsineša patirties ir mokinimo į kursus, nori sertifikavimo ir tada jau aš su jais vėl kitų lygių bendrauju. Jie būna, kad išmoko manęs naujų triukų, ką tenais galima padaryti su atvaro ir visokiais niuansais. Tai yra nuolatinis mokymasis ir aš tikrai drąsiai galiu pasakyti, kad tikrai visko dar nežinau apie kitaimą ir tai yra tas kabliukas, kuris mane veda į kursus, einu su šypsena kiekvieną dieną, nes žinau, kad kažko vėl išmoksiu, nors aš mokinu kitus, tai vat mokinimasis. O kaip tai mane pakeitė, tai čia turbūt irgi tokie gyvenimo sutapimai. Turiu labai gerą draugą, Donatą Patkauską, kuris yra supervizorius, nuostabus supervizorius, vienas geriausių specialistų Lietuvoj, ir jis mane atvedė į neformalaus ugdymo į kelią, pažinimą, teko ten sudalyvauti ir projektuose, ir parašyti, suorganizuoti keletą projektų. Kai pradėjau siekti EIKO karjeros, kad tapčiau egzaminatoriumi ir galėčiau ruošti kitus instruktorius, kai atsirado ta ambicija tokia pas mane, tai... Vis kuo giliau ir kuo daugiau aš vedžiau tų kursų, aš supratau, kad EIKO turi tą patį neformalaus ugdymo ir švietimo principus, taiko mokymą. Ir man tai buvo visiškas atradimas, kad aš tai, ką aš, sakykime, irgi mokinausi su draugu, Donatu, aš tą galiu naudoti, taikyti čia, savo darbe. Ir iš tiesų nuostabu, kai hobis atrodytų gal netyčia ir vėlgi kraštas, tavo kraštas, tavo kintai, viskas tarsi sustoja į savo vietas. Štai aš grįžau į Pamarį, štai aš esu tam tikras kaitavimo ambasadorius ir kaip mūsų laidose jau tave minėjo kaitavimo instruktorių tėtis, tai paruošęs daug žmonių. Taip, buvo toks išsireiškimas iš tiesų čia, būtent laidoje pradėsiu nuo pirmadienio. Ir labai labai smagu, kad pasidalinai savo įkvepiančiomis mintimis ir galbūt paskatinsi žmonės dar dažniau atvykti į pajūrį. Ir išbandyti šitą sportą, žinoma, išbandyti su profesionalais tam, kad jūsų patirtis būtų pati geriausia. Ačiū labai Laurynui. Ačiū Rita, kad susitikom, kad ir nuotoliniu būdu labai troškau gyvai susėsti. Nu, dar palauksim šiek tiek, pasimatysim Pamary. Netrukus, pasimatysim Pamary tikrai. O visiems primenu, laidą galite paklausyti Žinių radio archyve, taip pat YouTube ir Spotify platformose. Ir žinoma, pradėkite nuo pirmadienio plaukti, gyventi, bėgti, sportuoti, daryti viską, kas jūs veš ir atves į jūsų svajonių gyvenimą. Iki kito pirmadienio. Viso gero, ate. Pradėsiu nuo pirmadienio.